Labas vakaras, LRT Plus kanalas jūs kviečia į Vilnių, į Jeep Areną, kur netrukus Citadelė, Karaliaus Mindaugo taurės, antrosios atsakomosios ketvirtfinalio rungtynės tarp Vilniaus ryto ir Utenos Juventus. Taip, taip, taip. Beje, čia perima kamuolį Vaidas Kariniauskas. Dar viena ryto klaida, Kariniauskas be pražangos nusistumė varžovą ir sudėtingesniu. Na, galbūt tai dar vienas papildomas sukretimas rytoj, bet... Super ginklų polime, kur galėtų Butkevičius būti neaktyvus. Čia Gecevičius iš to paties taško visiškai laisvą buvo pradėjo Utiniškiai. O čia gražiai, o kamuolys ryto polime ir Echodas krauna kamuolį iš viršaus. Deja, šiandien gal bus aišku kitaip. Girdžiau, nes antrą kartą, teimas iniciatyvos ir daug. Veikios abejonės. Radzevičius pro galinę liniją, koridorius. Ir čia Čepukaitis, na, turėjo sulaukti. Girdžiūnas. Labai aktyvus jis pirmoje rungtynių dalyje ir Girdžiūnas šiandien imas jau kamuolio, su juo jau Juventus ir čia Vytautas Šulskis. Kaukis Gendofo sužaisti vaikumai. Kariniauskas kaip lengvai, du prieš du žaidžia su Kupšu. Na čia tragiška jautėtis metimas. Išmuša kamuolį Vaidas Čepukaitis meistriškai. Tai daro jis, jau nesitikėjo, kad kažkas sutrukdys Martynui Echodui pastaras. Nu, tragiškai ginasi rytas, užpulti dar kars nuo karto užpuolą. Taip, dabar nesusikalbėjo Čepukaitis. Crawfordas meta per Boltraitą. Boltraitas naudojasi iš ryto. Paprasčiausiai, nebebijome. Ir Utenos Juventus tą rodo ne žodžiais, o darbai šiandien aikštelėje. Girdžiūnui ryto situacija yra kritinė ir tai tikrai neperspaustas žodis. Gecevičius duobė, šiandien mūsų Donaldas Kairys gal pasiūlys. O čia kaip užpuolo dabar Crawfordą du vilniečiai, tai baigėsi svečių klaida. Echodas numeta kamuolį Bičkauskui. Boltraitas laisvas iš toli, trys taškai, už klaidą susimokė. Gecevičius neiškėlė rankos, Raidas Boltraitas. Pataikymas iš toli, Bičkauskis. Ir sulaužo rytas zoninę Juvės gynybą. Gecevičius Echodui geras perdėjimas ir galingas dėjimas su Vaido Čepukaičio pražanga. Gecevičius, koks perdimas pasiekė Vaidą Čepukaitį, koks žemas tikslus. Ir šiuo metu atrodo pagrindinis pretendentas. Oi, koks skučio perdavimas Vaidui Čepukaičiui. Jam per daug leidžiama, galbūt neišsireikalavo darbo. Bet ir nacionalinė krepšinio lygoje baudas meta prastokai. Ir šimtasis taškas. 105-78 laimi šias rungtynes. Iš viso šią seriją laimi bendru 29 taškų skirtumo.